Šis pirmadienis permainų para, po kurios į Lietuvą vėl grįš šiltas ir gana saulėtas ruduo. Antradienio naktį šalti neturėtų, visoje Lietuvoje trumpai palis. Vėsiausia šiauriniuose rajonuose iki poros laipsnių, prie jūros ir Dzūkijoje iki plus 5, pūs gūsingas vėjas. Diena nei iš tolo neprimins pirmadienio. Daugelyje rajonų švies saulė, tik rytinėme pakraštyje apniukę. Apie Uteną vėsiausia iki 8, o kitur nuo 10 iki 13 šilumos. Kai kur trumpai palis, vis dar vėjuota. Tačiau su trečiadieniu vėjas aprims ir net naktį termometrai rodys 10 šilumos. Tiesa, smarkiai lis. Užtat dieną be kritulių, trečiadienis saulėtas, o termometrai rodys net 15 šilumos. Nedarbo dieną lapkričio pirmąją debesų daugės, tačiau kritulių nebus, o šilumos iki 14. Savaitgalį saulės taip pat nebus daug, tačiau gyvsidabrio stulpeliai ir toliau artės, sekmadienį ir perkops 10 termometrų padalą. Kritulių juosta antradienį nusidrieks nuo vakarų Skandinavijos per Beneliukso šalis iki pat Ispanijos pietų. Čia lis ir net smarkiai, o Madride rytojus turėtų būti vėsesnis nei Vilniuje, vos 9 šilumos. Panašiai ir Paryžiuje, Briuselyje, Amsterdame, kur liūtys smarkios, 8 šilumos ir apniukę Londone. Norvegijos sostinėje tik 3 laipsniai, čia sniks, Stokholme lietinga, bet kur kas šilčiau. Krituliai liausis rytinėje Baltijos pakrantėje, bet Taline vėsoka 4 šilumos. Maskvoje vos 2, nors ir giedra. O štai vidurio Europoje tikra bobų vasara. Varšuvoje, Berlyne bus 20 šilumos ir saulėta, tik šiek tiek vėsiau Prahoje, Budapešte, čia gali palyti. Panašūs orai ir Italijoje, keliais laipsniai šilčiau Atėnuose.